Labas rytas, gerbiami kolegos. Standartiškai sveikinamės iš nuotolinės vyriausybės spaudos konferencijų studijos. Šiandien su mumis yra energetikos ministras, laikinai einantis ekonomikos ir inovacijų ministro pareigas Žygimantas Vaičiūnas ir Invegos vadovas Kęstutis Motiejūnas. Jie pakalbės apie tai, ką vyriausybė paruošė verslui siekiant palengvinti situaciją susijusią su COVID-19. Keletas trumpų žinių, tai šio ryto duomenimis mes turime 484 teigiamus atvejus. Tiesiog pasakysiu pastarųjų dienų skaičius, kol kas išvadų iš to daryti turbūt anksti, tačiau tikrai medicinos specialistai jas daro, analizuoja ir kai bus apibendrintos išvados, mes galėsime jas pateikti visuomenėje. Bet tiesiog vakar nustatyti 47 nauji užsikrėtusiųjų atvejai, už vakar 55, tada anksčiau 37, 55, 35, 68, 33, 40. Taigi, kaip sakiau, kol kas kalbėti apie tai, kad mes pasiekėme kažkokį piką ar ne dar anksti, tačiau tikrai mūsų medicinos specialistai analizuoja šios duomenis ir kai turėsime apibendrintas išvadas, galėsime, žinoma, pateiksime jas visuomeniai. Vakar buvo ištirta 1467 mėginiai, tai mes tokiu tempu ir bandome judėti, greitindami apsukas ir plėsdami apimtis. Iš viso jau yra ištirta 9891 mėginys ir tuoj peržingsime 10 tūkstančių šiandien iš tikrųjų. Kaip žinote, šią savaitę turėtų pradėti veikti keletas privačių laboratorijų, taip mes išplėsime savo skaičių nuo dabar turimų 6 iki galbūt 12, toks mūsų yra tikslas. Ir toliau pildome visą įmanomą apsaugos priemonių reagentų rezervą, lėktuvai skrenda ir skris su tiekimu, tačiau deja lėktuvai nebeskris su mūsų žmonėmis grįžtančiais iš užsienio. Tai artimiausiu metu turėtų būti tokie sprendimai ir tie, kurie esate likę kažkur užstrigę, tų labai prašome neskubėti namo, jeigu yra galimybės likti ten, kur esate, saugiai izoliavęsi. Jeigu nėra tokios galimybės, tai jau turbūt Europos Sąjunga organizuos visų Europos Sąjungos piliečių pargabenimą iš už Europos Sąjungos ribų. Tai kol kas tiek naujienų. Šiandien, kaip žinote, prasidėjo antrasis karantino etapas, 2 savaitės iki Velykų. Tai standartiškai vėlgi raginame visus laikytis griežtai karantino sąlygų, nes iš tikrųjų skaičiai mano įvardinti jie turbūt rodo, kad kuo griežčiau mes to karantino laikysimės, tuo greičiau pasieksime piką ir tuo greičiau pradėsime gerąją prasme ristis nuokalnen. Tiek žinių su tuo, kaip mes laikysimės karantino, yra susijusi ir mūsų ekonomikos ateitis, o apie ją aš perduodu žodį mūsų energetikos ir laikinai einančiam pareigas ekonomikos ir inovacijų ministrui Žygimantui Vaičiūnui. Prašau, Žygimantai. Dėkuoju, Giedriau. Labas rytas. Kaip žinia, prieš 2 savaitės vyriausybė patvirtino ekonomikos skatinimo ir pagalbos verslui planą. Ir viena sudėtinių šių plano dalių yra įmonių likvidumo užtikrinimas. Ir šiandien pristatome Invegos priemonės, kurios pirmiausia skirtos įmonių likvidumui užtikrinti. Bet prieš pristatant pačias priemonės, norėčiau atkreipti dėmesį į esminius principus. Tai yra ši parama, ši pagalba orientuojama taip, kad kuo greičiau verslas gautų šią pagalbą. Antras principas yra tai, kad ta pagalba būtų teikiama kuo įmanoma platesniam įmonių ir verslų spektrui, pirmiausia, be abejo, akcentuojant smulkų ir vidutinį verslą. Ir trečias principas, kad šioje pagalboje galėtų dalyvauti kaip įmanoma daugiau finansinių institucijų, kalbu apie bankus ir kitas alternatyves finansavimo priemonės. Visas Invegos paketas yra daugiau nei 1 milijardas eurų ir iš esmės vyriausybė padvigubino finansinių priemonių skaičių ir kartu pačią visą apimtį sumą nuo daugiau negu 500 milijonų iki daugiau negu 1 milijardo eurų. Ir kaip tik didžiausia suma bus skiriama be abejo garantijoms, bet 3 pagrindinės priemonės, kurios bus paleistos jau pačiu artimiausiu metu, tai yra vadinamosios paskolų atostogos. Antroji priemonė tai yra
garantijos ir trečioji yra paskolos. Tai pirmiausia, kalbant apie paskolų atostogas, ši priemonė startuoja šią savaitę ir jinai būtent skirta įmonėms padengti palūkanas už paskolas, tai yra tokio atveju, jeigu bankai sutinka pratesti paskolas 6 mėnesiams, visos palūkanos, 100% visos palūkanos bus kompensuojamos Invega priemonėmis. Antroji priemonė – garantijos. Šita priemonė turėtų startuoti kitą savaitę. Ir tai yra finansinės apimties prasme didžiausia parama skiriama šiai priemonėi – beveik 500 milijonų eurų. Ir šios garantijos bus taikomos tiek paskoloms, tiek leasingo sandoriams. Trečioji priemonė – tai yra paskolos. Ir jos būtent skiriamos labiausiai nukentėjusioms įmonėms, tos, kurios labiausiai buvo arba yra paveiktos būtent šios krizės. Ir pirmiausia, būtent orientuojamas į smulkias ir vidutinės įmonės. Plačiau apie šias priemonės kviečiu pristatyti Invegos vadovą. Labą dieną. Mano vardas Kastutis Motiūnas, esu Invegos vadovas. Invega yra valstybės valdoma įmonė, kurios tikslas yra padėti verslui pritraukti finansavimą, savo verslui finansuoti ir plėtoti. Tačiau šiais laikais, šiomis dienomis mūsų tikslas keičiasi į tikslą padėti verslui išgyventi, išlaikyti likvidumą, išlaikyti savo verslą. Tai kaip ministras ir paminėjo, šiandien trumpai pristatome paketą, kuriuo disponuoja Invega. Ir jisai yra didesnis nei 1 milijardas eurų. Ir pirma žinutė, kurią norėčiau pasakyti, kad didelė dalis šio paketo yra jau šiandien prieinama verslininkams. Jau šiandien galima ieškoti informacijos, kalbėti su savo finansuotojais ir ieškoti sprendimų. Noriu pabrėžti, kad šio paketo įgyvendinimas yra pirmas ir vienintelis Invegos prioritetas. Dabar mes sutelkę visas pastangas į priemonių modifikavimą, paruošimą ir kuo skubesnį paleidimą. Intensyviai dirbame su visais partneriais, bendradarbiavame su bankais, kitomis finansų institucijomis. Norime gerai pasiruošti, nepadaryti klaidų, kad galėtumėm paleisti priemonės kiek galima greičiau ir kad paleidus jos veiktų puikiai. Tai truputį detaliau apie pirmąją priemonę, kurią ministras paminėjo. Taip, mes duodame pažadą, kad jeigu kovo 16 ar vėliau jums bankas ar kita finansų įstaiga padarė paskolos ar leasingo mokėjimų atidėjimą iki 6 mėnesių, mes įsipareigojame kompensuoti palūkanas už visą tą 6 mėnesių laikotarpį. Kaip minėjau, tie mokėjimų sustabdymai gali būti įvykę ne tik nuo šiandien, bet ir nuo kovo 16 dienos. Tai labai tikime, kad toks sprendimas tikrai padės verslams, ypač smulkiems ir vidutiniams. Ir kaip suprantate, čia matosi tam tikra partnerystė tarp valstybės ir skolintojų verslui. Kita priemonė, kurią ministras paminėjo, tai yra lengvatinės paskolos likvidumui palaikyti verslams iš tų sektorių, kurie yra labiausiai nukentėję, kurių veikla yra uždrausta ir kurių apyvarta nukrito visai arba daugiau kaip 60%. Taigi tokioms įmonėms mes rengiame sprendimą, kuris bus prieinamas neužilgo. Ir šito sprendimo esmė yra, kad mes padėsime įmonėms paskolomis, tai yra kas mėnesį suteiksime paskolą, tokią sumą, kuri yra natūraliai reikalinga būtinoms įmonės išlaidoms padengti. Kaip žinia, vyriausybė stipriai prisideda prie darbuotojų darbo užmokesčio, yra suradusi daug sprendimų dėl mokesčių atidėjimo, o mes pasirūpinsime tomis lėšomis, kurios vis tiek lieka įmoniai. Tai yra ir darbuotojų dalis darbo užmokesčio, ir kažkokios kitos būtinosios išlaidos, kurią verslininkai kas mėnesį turi išleisti. Na ir trečias šios dienos akcentas, tai yra garantijos finansų įstaigoms.
Tai dar viena iš Invegos priemonių ir pati gausiausia, skaitlingiausia. Viso pakete garantijoms mes numatę virš 800 milijonų eurų. Tai yra tokia suma paskolų valstybė pasirengusi jau šiandien garantuoti finansų institucijoms už verslo paskolas. Tai, kaip minėjau, dalis šių priemonių, dalis garantijų jau prieinama yra šiandien, tai sumai maždaug 350 milijonų. Taip, reikia pripažinti, kad ne visos tos priemonės idealiai tinka visoms situacijoms, visoms įmonėms ir visoms padėtims su esamomis paskolomis. Todėl šalia esamų priemonių netrukus bus paleistos naujos priemonės, kurios bus tikslingai pritaikytos įmonių likvidumui palaikyti, o labiausiai tai pritaikytos esamų paskolų pertvarkymams, pavyzdžiui, mokėjimų atidėjimams, laikotarpio ilginimams ir kitiems pertvarkymams. Reiškia, jūsų finansų institucija turės sprendimą, kaip garantuoti tokią paskolą, kuri yra pertvarkoma su tikslu padėti jums išgyventi šitą laikotarpį. Tai turbūt tik tai pasakysiu, kad daug dirbame, skubame, kaip minėjau, bendradarbiaujame su visais partneriais, norime gerai pasiruošti ir kviečiu verslininkus domėtis tiek Finansų ministerijos puslapyje, tiek Ekonomikos ir inovacijų ministerijos puslapyje, tiek pačios Invegos puslapyje rasite informaciją apie esamas ir ateinančias mūsų priemonės. Ačiū. Prieš perėjant prie klausimų, norėjau pabrėžti, kad, kaip ir minėta, visos institucijos dirba glaudžiai kartu. Tai yra tiek ministerija, Invega, bankai ir tikslas yra vienas, kaip įmanoma greičiau, operatyviau paleisti visas priemonės, kad jomis būtų galima maksimaliai lankščiai pasinaudoti. Dėkuoju. Dėkuoju ministrui ir Invegos vadovui. Kolegos, jūsų klausimai. Pirmieji nori klausti verslo žinios. Prašau. Labą dieną. Ar girdimės gerai? Taip. Norėjau pasiteirauti, kokia paskolų garantijų paklausa per dvi karantino savaitės jau susidarė ir kaip Invegai sekasi su esamais pajėgumais tvarkytis. Ar neplanuojat samdyti daugiau specialistų, ar reikia daugiau darbo jėgos? Ačiū. Tai, kaip minėjau, tos priemonės nėra, dalis jų nėra naujos, mes su jomis gyvename jau daug metų. Tai nėra tai, kad darbas prasidėjo praeitą savaitę, tikrai ne. Taip, srautas jaučiasi padidėjęs, tačiau mes manome, kad jisai dar didės, nes kol kas ne visi, taip sakant, verslininkai suprato, kokia jų padėtis, ko jiems reikia, nepasikalbėjo su savo finansuotojais. Tai todėl mes per ateinančias dienas ir savaitės tikimės dar didesnio srauto. Tai dėl mūsų pajėgumų, tai mes ne tik galvojame, bet jau ir turime didesnius pajėgumus. Jau nuo praeito pirmadienio esame pasipildę papildomai žmonėmis ir toliau pildysimės priklausomai nuo to, kokią paklausą matysim. Dabar klausia LNK, ruošiasi LRT. Sveiki, girdite? Taip, girdite. Noriu paklausti dėl jūsų pristatytos antros priemonės lengvatinės paskolos įmonėms, kurios visas apyvartas prarado. Gal turite skaičius, kiek tokių įmonių gali būti, kurios ir apyvartas prarado, ir rezervų neturi ženklių. Ir būtent toms įmonėms, kurios dabar jokių finansinių pajėgumų neturi, ar kokiomis sąlygomis jos galės gauti tas paskolas? Tai tikslių skaičių neturime. Ir šiaip neturime kažkokių tai ribojimų aptarnauti bet kokį skaičių įmonių, kurios su tokiais poreikiais kreipsis. O paskolų modelis planuojamas toksai, kad pasikalbėjus su įmonė turėtų būti nustatytas poreikis, kiek jai reikėtų, pavadinkim, būtinųjų lėšų kas mėnesį. Ir tada sutarta suma bus išmokama įmoniai kas mėnesį, kad jinai būtent galėtų apsimokėti
apsimokėti tas išlaidas. Tokiu būdu gaunasi paskola, kuri verslininkui išmokama dalimis kas mėnesį. Dabar klausia LRT Žygintas, prašom. Labas rytas. Esminis ir turbūt įdomus dalykas yra susijęs su turizmu ir su įvairiausiamis sveikatinimo įstaigomis, sanatorijomis, kai kurios netgi yra priklausančios savivaldybėms. Ar būtent tokios galės pretenduoti į finansinę paramą, kaip ir privatus verslas, ar yra kažkas specialiai numatyta, galbūt kurortams ar turizmo sektoriui? Kol kas specialių sprendimų neturime, bet tikrai visų sektorių įmonės galės kreiptis dėl tų pačių priemonių. Dabar klausia Radio Centras. Labas rytas. Taip pat dar turiu klausimą dėl antrosios priemonės. Tai per kiek laiko turės įmonės tas verslo paskolas gražinti? Na, ar nebus taip, kad pasiemusios paskolas vėliau jos neturės iš ko gražinti, nes tie verslai taip greitai neatsigaus? Ačiū. Taip, labai teisingas klausimas. Mes numatome, kad paskolos grąžinimas turėtų prasidėti po karantino pasibaigimo ir plus 3 mėnesiai. Reiškia, numatome duoti laiko verslui atsigauti, atsistatyti ir tik tai tada prašyti pradėti mokėjimus, kurie turėtų būti išdėliojami mažiausiai 24 mėnesiams su galimybe pratesti iki 36 mėnesių. Dar vienas klausimas, paskutinis, turbūt LRT, prašome. Tai dar norėjau pasirauti, jeigu kalbate apie išmokėjimus, bent jau tą laiką, kelių mėnesių, tai kokio dydžio tada turėtų būti palūkanos? Palūkanos bus minimalios. Čia turiu paminėti, kad Europos komisija taip pat yra priėmusi atitinkamus sprendimus šiai situacijai ir leidusi taikyti, na, ne nulinės, bet labai labai mažas, praktiškai simbolinės palūkanas tokioms paskoloms. Tai mes nei kiek nepridėdami tokias palūkanas ir taikysim. Dėkoju kolegos, dėkoju ministrui ir Invegos vadovai. Na, matau dar vieną klausimą. LNK, jeigu turit, prašau. Gal būtų galima pono ministro paklausti, kaip apskritai vertinat situaciją dabar, kokia padėtis, ypač su smulkaus vidutinio verslo įmonėmis, galbūt yra indikacijų, na, kiek dar galėtų verslas laiko ištemti, kad nebūtų didelių problemų. Tai be abejo, smulkiam ir vidutiniam verslui reikalinga didžiausia pagalba ir ką mes matome, tai konkretiems sektoriams yra tikrai neigiamos pasekmės, bet iš vyriausybės pusės irgi atitinkamai vertiname šią situaciją ir reaguojame. Pabrėžiau tai, kad praeitą savaitę vyriausybės posėdėje buvo pasiūlytas naujas įstatymo projektas, kuris iš esmės leistų dėl darbo užmokesčio kompensavimo esant prastovai praktiškai visoms įmonėms išmokėti 90% iš valstybės biudžeto lėšų. Tai yra, šitoje vietoje yra pagerinimas tam tikras labai aiškus. Taip pat girdėme visus verslų lūkesčius ir į tai atitinkamai reaguojame ir kitomis priemonėmis. Tai kaip ir minėtas šis paketas būtent ir skirtas tam, kad kaip įmanoma greičiau padėti verslui. Suprantame, kad lūkesčiai galbūt yra, kad čia ir dabar būtų galima gauti šias paskolas, dėl to darome visas pastangas, kad tai būtų galima maksimaliai greitai šiomis priemonėmis naudotimis. Ir tos priemonės, turbūt, kurios anksčiau Invegos buvo kuriamos mėnesių mėnesiais, šiandien yra praktiškai organizuojamos ir padaromos per savaitės, per dienas. Tai yra labai svarbus momentas ir aš manau, kad bendromis pastangomis bent jau iš savo pusės sukursime visas galimybės verslui, kaip įmanoma labiau sušvelninti šias neigiamas pasekmes. Gerbiami kolegos, primenu, kad 14 valandą Sveikatos apsaugos ministerijos tradicinė nuotolinė konferencija. Dėkoju visiems, dėkoju ministrui, dėkoju Invegos vadovai. Ačiū. Iki kitų susitikimų. Ačiū.